Taigi, sveiki visi, čia yra Dekatis ir Deklauduks. mes žaidžiame Minecraftą. Aišku, aš žaidžiu, visi tik žiūri pas mane namie. Taigi, šiandien tik tais nusprendžiau pastatyti šitokį bokštą, kaip matote. Ir aną epizodą ten va pastatėm bokštą. Čia lavos bokštas jau labai toli. Taigi, aš šį epizodą nusprendžiau čia kažką pastatyti, nes kaip matau gera vieta. Ir užmušai kelytę. Jo. Koks tu protingas. Čia man įdomu, koks ten gylis. Visai nenorėčiau išbandyti. Nardymo kostiumą reiktų nusipirkti. Taigi, aš manau, gal reikėtų ką nors tai pasistatyti, bet nežinau, iš akmens gal. Nes po to iš medžio koks žaibas trenks ar dar kas nors tai stiks. Užsidegs. Tęskit kalaginą. Pasimsi visą akmenį. Aš jam padariau, kad nelagintų, bet jis norėjo, kad jam rūko nebūtų, ten jam kažkoks rūkas, tai dėl to dabar lagint gali. Per jų užsimušiau, nes nieko nemačiau. Sakė, šok. Nušokau. Gerai. Aš nenušokau, bet aišku, galvoju, ten vandenį pasistačiau tokį šaltinį, kad iššokčiau neužsimuščiau, bet į kitą šoną netyčia šokau. Čia prakasam, kad būtų vietos namai pasistatyti. Namas? Ar dar ką nors tai. Arba ne, tiesiog čia mininimo dalykus viskas pridėsim. Toksai bus. Nežinau, gal biškį daugiau nukasiu. Oi. Fail. Atrado paslėptą tavo bunkerį. Na čia dėja ne bunkeris. Dėja. Koks skirtumas? Didelis. Gerai, čia palikam tą. Gerai, statom. Tai aš manau prasuksiu, kol pastatysiu namą. Taigi, sveiki visi, vėl grįžau ir biškį pasistačiau namą, pasigražinau, čia toks namelis, čia lavos, teko labai daug bėgioti, statyti, čia toks įėjimas, čia taip medžius biškį papašiau, bet nieko gražu, sieną pastačiau, fantenėlį ir matau mano laikas bėginėjasi, taigi su jumis buvo Dekatis ir laikinkite, prenumeruokite ir subscribinkite, aišku, nors tas pats yra, tai žodžiu. Taigi, su jumis buvo Dekatis, aišku, tai komentuokite ir Deklauduks buvo, nepamirškite laikinti ir nedėkite laikų. Jo. Dėkui, kad žiūrėjote mūsų kanalą. Su jumis buvo Dekatis ir Klauduks. Sudie.